Pastaruosius 100 metų galime drąsiai pavadinti ne tik technikos, bet ir pirkinių ar didėjančių žmonių poreikių amžiumi. Būtų įdomu sužinoti statistiką, kiek buitinių prietaisų turėjome prieš, tarkime, 100 metų ir palyginti su dabar turimais. Kai kurie jų buvo pradėti gaminti prieš daugiau nei 100 metų. Tačiau ne visi išlaikė laiko išbandymą, nes ne visi gamintojai kreipė didelį dėmesį į kokybę ar daikto patvarumą, o pasirodo reikėjo. Mylą istoriją. Aukšta mylą gaminių kokybė jau yra tapusi legenda. Galbūt todėl, kad oficialus kompanijos kredo Immer Besser visada geriau yra tapusi kiekvieno mylį darbuotojo privaloma mantra ir per ilgesnį nei 100 metų istoriją mylė tapo vienu iš retų prekės ženklų, kurie visame pasaulyje asocijuojasi su kokybe ir patikimumu. Kompanijos įkūrėjas ir pavadinimo autorius Karlas Mylė buvo mūrininko sūnus, kuris 1895 metais paveldėjo statybinių medžiagų ir geležies įrankių parduotuvę Herzebroke, Vokietijoje. Jos asortimentą Karlas išplėtė iki virtuvės rakandų ir buities prietaisų. Ir vieną dieną jo parduotuvę užsuko keliaujantis geležies gaminių prekeivis Reichardas Zinkanas. Čia ir paaiškėjo, kad abu vyrukai jau seniai svajoja apie nuosavų prietaisų gamybą. Taigi jie sukirto rankomis ir nusprendė pradėti gaminti tuo laikmečiu labai reikalingą ūkininkams prietaisą – pieno separatorių. Už lango buvo gūdus 1898-ieji. Zinkanas pasiūlė naują kompaniją pavadinti Mylę, kadangi nujautė, kad tas žodis visomis kalbomis skamba maloniai, o kai kuriuose kalbose reiškia medų ar tiesiog yra mažybinė vardų forma. Pieno separatorių gamyba prasidėjo 1899 metais Herzebroke. Kompanija tuo metu turėjo 4 tekinimo stakles ir 1 grąžtą. Joje dirbo 11 darbuotojų. Ir nors gamybos pradžioje per savaitę buvo pagaminami tik 2 pieno separatoriai, paaiškėjo, kad jie yra labai kokybiški, taigi pirkėjų jiems netrūko. Po metų Mylė pradėjo gaminti kitą ūkininkams reikalingą prietaisą – sviestamušę, kuri taip pat garsėjo savo kokybę. 1903 metais Karlas Mylė rinkai pristatė savo pirmąją rankinę skalbyklę. Nors ji buvo medinė, tačiau pirkėjai galėjo rinktis tarp 2 dydžių – 80 ir 100 litrų talpos. O jau kitais metais Karlas padarė revoliuciją, įtaisė skalbyklėje elektrinį variklį ir padidinę talpą iki 200 litrų. Mylė gaminiai buvo ir kokybiški, ir gražūs, taigi verslas sekėsi gerai ir kompanijoje jau dirbo 60 darbuotojų. 1911 metais Mylė pagamino pirmąją džiovyklę Meteor su skalbinių grėžimo ir džiovinimo funkcijomis. Atsirado ir gamykla su nuosava lentpjūve, taigi buvo lengva gaminti kokybiškus gaminius, kai visi procesai buvo kontroliuojami ir atliekami toje pačioje vietoje. 1914 metai Mylė įmonėje jau dirbo 500 žmonių ir rinkai jį pristatė dar niekur Europoje nematytą naujovę – skalbyklę su laidu, kurį buvo galima jungti prie bet kokio elektros srovės šaltinio. Tai buvo idealus prietaisas, kadangi dingus elektrai, skalbyklė galėjo veikti rankiniu režimu. Pirmasis pasaulinis karas gerokai sumažino gamybos apimtis. Kompanija ėmė gaminti pasikeitus į rinkai reikalingus dalykus – rankinius vežimėlius, o pasibaigus karui – dviračius. 1927 metais Mylė pristatė savo pirmąjį dulkių siurblį, tiksliau metalinį konteinerį ant ratukų, su įmontuotu elektros varikliu ir ventiliatoriumi. O dar už 2 metų pasirodė ir pirmoji Europoje elektrinė indaplovė. Mopedai su varikliais, motociklai, taip pat tapo Mylė produkcijos dalimi. Antrasis pasaulinis karas vėl pakoregavo Mylė veiklą, buvo pradėtos gaminti torpedos ir jų mechanizmai, taigi gamyklos buvo bombarduojamos sąjungininkų lėktuvų. O kadangi ir karo metu žmonėms reikėjo kažkokio transporto, vėl buvo imtasi dviračių gamybos. Po karo vėl buvo atgaivintas skalbyklių, indaplovių ir dulkių siurblių gamyba. Mechaniškai patikimi ir elegantiškos išvaizdos gaminiai pradėjo puošti eilinių žmonių kambarius, vonias ir virtuves. Mylė buvo išradusi savą emaliavimo technologiją ir tvirtas emaliuotas metalas tapo visų kompanijos gaminių konstrukcijos pagrindu. Praėjus 75 metams po kompanijos įkūrimo, Mylė prekinis ženklas jau buvo tapęs žinomu ir tarptautinėje rinkoje, eksportuojamas į daugiau negu 15 pasaulio šalių. Mylė technikos kūrėjai niekuomet neužmiršo, kad jų gaminiai yra skirti žmonėms, taigi visuomet mielai klausėsi vartotojų nuomonių ir tobulino savo gaminius iki smulkmenų. Nemažiau svarbu ir tai, kad iki šiol didžioji dalis iš daugiau nei 1000 šiuo metu gaminamų Mylė prietaisų yra gaminami Vokietijoje ir Austrijoje, taip išlaikant kokybės kontrolę savo rankose. Kaip ir sakė kompanijos įkūrėjas, jei nori padaryti gerai, viską turi daryti pats. Neretai gyvenime turime rinktis kompromisą tarp kainos ir kokybės, nes šie 2 komponentai paprastai sunkiai dera tarpusavyje. Mylė istorija parodo, kad visgi žmonės prioritetą teikia kokybei. Net kai kalbama apie tikrai nepigius dalykus, tokius kaip indaplovė ar skalbimo mašina. Aš prie kokybės kriterijaus pridėčiau kitus 2 faktorius – stabilumą ir gerą įvaizdį.
Mylė įmonė visuomet garsėjo kaip kokybišką techniką gaminanti įmonė, kuri tai daro jau daugiau nei 100 metų. Kaip galima nepasitikėti tokią įmonę, kurios gaminiais naudojosi ir liko patenkinti mūsų tėvai ar net proseneliai? Štai ir atsakymas. Už laiko patikrintą kokybę esame linkę sumokėti gerokai daugiau.